Sveiki draugai, su jumis sveikinas Vytautas. Ir šiandien gal vieniem gera, gal kitiem bloga žinia, mes darome serverio vaipą. Iš jūsų turėčiau tokią nuomonę sudaryti, kad tai yra labai gera žinia, nes jau nežinau, kiek jūs man flūdinate Skype'ą, kad vaipas. Tai mes nusprendėm padaryti vaipą ir viskas bus ok, ne? Tai aš šitame video daug neprodysiu, kas, kur, kaip, kada šitame serveryje, nes jeigu norėsite ateiti pamatyti, tai jums reikės patiem ateiti ir pamatyti, kas čia pas mumis vyks, kas čia pas mumis bus, visa politika ir taip toliau. Dabar matote, mes esame serverio spawne, yra labai gražus vandenėlis teka tenais iš mano kanalizacijos, toksai labai švarus, tyras, jo. Ir ką mes turime? Mes iš karto matome, kad čia galėsime pasimti kitą, galėsite žaisti nuo pradžių. Bus suteikta visa pagalba, kuri reikiama tik pradedant žaisti. Tikrai nebūsite palikti ant šikdobės ar dar kaip čia, nežinau, nepagadinsi. Tai jo. Jeigu norite ateiti, linksmai praleisti laiką ant 1.8 versijo, tai ką jums reikia padaryti? Jums reikia turėti Minecraftą, nesvarbu, tai yra legalas, tai yra nelegalas. Visi žaidėjai yra pas jumis laukiami, serveriai IP yra mc.projektas.lt. Arba kitaip galite nueiti į šito video aprašymą ir tenais viskas bus labai detaliai parašyta, koks IP, kokia versija, kas gali ateiti, kas negali ateiti, kokie čigonai laukiami, kokie nelaukiami. Na žodžiu, viskas labai detaliai. Tai jo. Kalbant apie serverį, kas pasikeitė nuo praeito karto, tai mes padarėme Java 8 ir nuo šiol turėtų rodyti skinus. Visų žaidėjų skinai turėtų būti rodomi ir man atrodo, tai bus daug įdomiau. Įkėlėme dar keletą pluginų, kuriuos mes taipogi aprašysime savo svetainėje, tai yra projektas miestas.lt, ten viskas bus žymiai iškiau negu čia dabar per video. Per video yra esmė, kad susipažintumėt, kad vyksta vaipas, tai jo. Kada bus vaipas? Vaipas bus šeštadienį, ta prasme, mes jau paleisime šeštadienį ir valanda, manau, bus 2 valandą dienos. Tai šeštadienis, 14:00, serveris bus pilnumoj veikiantis, galėsite ateiti kimarinti, nežinau, ką ten daryti. Šiaip, iš esmės, jeigu norite papulti į Bedrock epizodėlius, jeigu matėte mano kanale, jeigu nematėte, tai galite nueiti pažiūrėti, aš filmuoju pastatus, kuriuos pastatote jūs ir apdovanoju žaidėjus. Tai jo, jeigu norite, kad jūs laimėtumėte prizus, iš karto atėję į naują vaipą, tai ką jums reikia? Jums pastatyti reikia greit, big, pastatyti namą ir užpildyti formę. Nesvarbu, koks tas namas, didelis, mažas, lievas, geras, jeigu išrinksim, jūs laimėsite neblogų prizų. Tai va. Ką norėjau šitame video pasakyti, kad artėja vaipas, visi esate laukiami, galėsite ateiti tik šeštadienį 2 valandą, žaisti su mumis visais, aš taipogi būsiu serveryje, pristatysiu čia daugumą dalykėlių, ką galėsime daryti. Ir dabar asmeniškai aš ruošiu šitą serverį vaipui, viską tvarkome, žiūrime pluginus, žiūrime kas, kaip, kur, kada, kad jums būtų kuo geresnis žaidimas, kuo patogesnis ir kad nebūtų jokių nesklandumų. Tai jo, tiek norėjau šitam video pasakyti, nepamirštume užeiti būtinai į serverį, pakvieskite draugus, pakvieskite mamas, tėvus, šeimas, visas, šunį, kad ir žiurkieną, jeigu tą patį turit, tai jo, visi laukiami. Ir nežinau, gal mėginsime pamušti rekordą, mūsų rekordas yra 130 žmonės, man atrodo, prisijungė, tai gal šis pamušti, ne? Tai nepamirštume palaikinti šitą video, pasidalinkite su draugais, kad žinotų kas, kur, kaip, kada šitame serveryje. Ir su jumis buvo Vytautas. Sakau, čiau, iki.